Labadiena, trečiadienis, sausio 19-oji ir kaip kas rytą laikraščių apžvalga. Respublikoje klausima taupyti pinigus ir mokytis praktinio vairavimo iš savo artimųjų ar samdytis instruktorių. Įsigaliojus tvarkai leidžiančiai vairavimo įgūdžių mokytis iš šeimos narių, su tokia dilema susiduria būsimi vairuotojai. Apie jų vairavimo įgūdžių ypatumus skaitykite publikacijoje Būsimų vairuotojų dilema – iš ko semtis patirties. Taip pat Respublika rašo, jo gigantiško danų kiaulių komplekso Mažeikiuose nebus. Tokia žinia jau 2 dienas džiaugiasi Bugenių apylinkių žmonės. Pagaliau sulaukė Lietuvos vyriausiojo administracinio teismo nutarties, palikusios galioti rajono tarybos draudimą Bugeniuose danams plėsti kiaulininkystės kompleksą. Ši nutartis galutinė ir neginčiama. 4 metų žemaičiams prireikė sustabdyti gigantiškame išlyde norinčius paversti Lietuvą danų kiaulininkus. Verslo žinios. Metų pradžią prekybininkai žymi vilties ženklų, teigia Verslo žinios. Išpardavimo rodikliai dar neliudėjo totalinio proveržio, tačiau leidžia kalbėti, kad pagaliau atsigauna vartotojų lūkesčiai. Pirkėjai neužveria piniginių ir praėjus didžiosioms žiemos šventėms. Tai esą grįžtančios vartojimo laisvės ženklas. Lietuvos rytas skelbė, jog ne tik mėsos ir paukštienos, bet ir daržovių kainos kyla vos ne kasdieną. 1/3 brangesnės bulvės, maždaug 1/5 morkos. Pastarąsias 3 savaites daržovių kainos kyla kaip ant mielių. Įtakos tam turi ne tik didžiulė paklausa Rusijoje, bet ir prastas praėjusių metų derlius. Taigi ūkininkai teigia, cepelinai brangs. Vilniaus diena rašo, jog vicemeras sostinės socialdemokratų lyderis Romas Adomavičius svajoja apie mero kėdę, bet kažin ar jį parems ne tik oponentai, bet ir partijos bičiuliai. Socialdemokratų lyderį Romą Adomavičių kaltina apgavystę po to, kai jo vadovaujami Vilniaus miesto LSDP partijos nariai priėmė sprendimą dalyvauti vienoje koalicijoje su Lenkų rinkimo akcijos nariais ir balsavo už konservatoriaus Raimundo Aleknos kandidatūrą į mero postą. Plačiau apie tai publikacijoje vicemeras apgavo partiją. Ir dar Vilniaus dienoje rašoma, jog valdžios institucijos finansinėmis privilegijomis ir viliojančiais pažadais skatina daugiabučių namų gyventojus steigti savininkų bendrijas ir patiems rūpinti savo namo priežiūrą. Girdi, tuomet bus labiau atsižvelgiama į jų poreikius. Deja, įsteigus bendriją dažnai paaiškėja, kad ne viskas taip paprasta ir visai nepigu. Be to ir pirmininką, buhalterį bei šilumos tinklų prižiūrėtoją turi išlaikyti patys gyventojai. Plačiau skaitykite publikacijoje Bendrijų vardą teršia korupcijos dėmė. Šiandien atsisveikinu, iki rytdienos.